Sveiki, mėly mūsų žiūrovai ir klausytojai. Sveiki. Labas ryti. Labas jūs. Šiandien vėlgi pradėsim mūsų laidą nuo Juozo Erlicko skaitinių. Ir spalio 19, nu, štai, nu, rytoj. Na, žodžiu. Mes žiūrim į rytoj. Jo, ir mums patikusią dieną skaitome tokį įrašą. Vadinasi, viltis yra vėjyje. Šiaurės vėjas sutvėrė vikingus, rytų vėjas girtuoklius ir tinginius, vakarų bedarbius, banditus, elgetas ir aukštuomenė. Vienintelė mūsų viltis – pietų vėjas. Atverkim duris, atlapokim langus. Gal dar įmanoma ir iš mūsiškių ką nors doro sutvert. Na, ryte, taip pabandom gal ir iš mūsiškių ką nors doro sutvert. Kaip manai, apie ką šiandien pakalbam? Gal pakalbėsim truputį tą temą pagvildėjant socialinės manipuliacijas šiek tiek ir per kokius instrumentus tai daroma ir, kaip sakykime, žmonės patys to nesuprasdami užmygę, nepastebė tam tikrų dalykų. Tai vėlgi šitoje vietoje labai man patiko vienas toks pavyzdys, kurį aš nuolat pasakoju apie... Nu, rusiškai skamba, tai gerai yra razvot, ne? Nu, lietuviškai, tai reiškia, apgavystė, sukčiavimas kažkoks tai gali būti. Ir tokių dalykų yra pilna kasdien, žmonės to nepastebi, nes dažniausiai per jų ego tai yra užkabinama. Taip, per tą tokį jausmą, kad vat, čia yra mano noras, mano pasirinkimas, o čia aš nusprendžiau taip daryti ir žmogus tvirtina, atrodo, kad tai yra jo pasirinkimas. Nors iš tiesų tai yra įskiepyta, pavadinkim taip. Nu, gal tas žodis aš jį naudoju visą laiką pasakyti, bet tai įdedamas kažkoks žmogui įsitikinimas ir jam atrodo, kad tai yra jo sprendimas. Tai aš duodu tokį pavyzdį dabar ir pastebiu, kad labai labai jisai kažkaip taip paprastai suprantamas ir priverčia susimastyti. Tai gal nuo jo ir pradėsiu. Nu, jis jau įsivaizduoja. Pavyzdžiui, mes gyvenam kaime kokiam nors, ne? Ir aš sugalvoju versliuką daryti, ne, samagoną virti. Nu, sugalvoju virti samagoną. Taip, va, čia sugalvoju virti samagoną, išvirio, ten, pavyzdžiui, po kokius, už 5 pinigus pardaviau butelį, parduotų vienai, ten, tai būtų ne, 7, 8, kainuoja 10. Jo, pas mane vienas ateina, kitas ateina. Aš ir pats, sakykime, tą samagoną mėgėjęs kartais būdavau, ne, bet va, dabar, kadangi pas mane klientūros didėja, aš jau nebeturiu laiko, kada pats sėdėti. Nu, štai, kad verdo, ne, ten pečių valau, ten tas bragas rauginu kažką, tai ne. Dalia, tu žiūrėk, man atrodo specialistas šito klausimu. Nu, sakykime, čia, domiuosi šitą. Domiuosi, supratau. Ten verdo, ne, ten distiliuoju, plaunu, viskas, žodžiu, po truputį ateina, čia perka žmonės, nu, vieni ateina nusiramint, taip, kiti ateina šiaip laiką praleis, nori su draugais, kiti nori pasilinksminti prie diskotekų, žodžiu, klientų įvairiausių yra, ne? Eina, perka, viskas tvarkoja, čia žodžiu. Pas mane versliukas jau auga, bam, čia jau kažkokį mėnesį 2000 kokio euriukų, ne, kitą mėnesį jau žiūri 3000 euriukų, taip, truputį renkasi. Nu, čia ir aišku, ateina laikas, kaip pasirodo vietinis prižiūrėtojas, pareigūnas, ne, čia stovas. Garsas pasklydo, verslas sekasi. Taip, atvažiuoja, jis sako, klausyk, nu, girdėjau čia pas tave, nu, samagoną verdė, ne, nu, sakau, nu, kaip aš, baik, nu, kaip baik, taigi žinau, ateina, tai pasakoju. Nu, kadangi mes buvom klasiokai su pareigūnu, arba šiaip pažįstami vaikystės, ne, aš sakau, klausyk, nu, gal kažkaip šitą patį, ne, nu, sako, kaip kažkaip, nu, nu, kaip, nu, visi supranta, kaip kažkaip, ne, nu, žodžiu, jisai sako, nu, gerai, tiek to, bet tu atsargiai tyliai čia, ne, nu, aš sakau, aišku, ten atsidėkoju jam, taip, nu, jisai kol kas nematys, ne. Nu, laikas eina, aš versliuką auginu, pas mane ten jau po 5000, gal ir po 10000, ne, aš jau nusiperku antrą aparatą miške, pasistatau kažkokį, tai ne, ten vertu. Žmonės eina, jau kas į skolą ateina paima, ne, tai aš ten jos pradedu grasint, gaudyti, ieškoti, arba įdarbinu, kad jie dirbtų, ne, nu, sakykime, už mane virtų. Taip, jau čia ir tas pats, sakykime, mano draugas, kuris man nemato, ką reikėtų jo matyti, jau su naujesnė mašina atvažiuoja, nes jisai kas mėnesį irgi gauna. Ir kas mėnesį nemato. Ir kas mėnesį nemato, taip. Nu, sakykime, augo versliukas, jau pas mane ten po 10000 kažkokiu, tai ne. Aš jau galiu sauliais pats nevirto, pasisamdau, sakykime, kažkokius vietinius, pavadinkim, kandžiulnikus, kad jie vietoj mane virto, ne, ten pradėtų pardavinėti. Nu, ir žodžiu, galvoju, ką čia daryti, ne, klausimas.
pasižiūriu reklamą per televizorių, taip, kaip demonstruoju, pavyzdžiui, kaip kažkoks turtingas, sėkmingas verslininkas, ane, kažkokį tai ten pavadinkim, brangų tipo, vat, kažkokį tai vyralą irgi prie savę pylasi. Sakau, klausyk, gal ir man įdėt kokių ten ževelių, ane, nuo medžių. Ževelių, kažkokių, dar kažko, spalva pasikeis, pavadinsiu kažkokį tai, nu, kokią nors pavadinimu kažkokiu tai gudresniu, ne? Nu, ten. Kokio nors, pavyzdžiui, karžygio ašara, ne? Tai čia, ai, čia liūdnas būtų, čia jau liūdėsiu būtų, ne, karžygio ašara. Arba koks nors tenai kario kraujas, ne? Ne, tai jeigu šnekėt apie vat, visą šitą momentą ir prives prie realesnių... Tai vat, palauk, aš užbaigsiu toliau, nu, kas eina, ne, įsivaizduok, toliau situacija vyksta. Iškas, aš padarau kažkokį tai vėl kitą vyralą, ne, nu ne vyralas tas pats, bet aš įdėdu kažkokių tai ževelių, pakeičia spalvas, jis pasidaro skanesnis, ne, kažkoks tai taip. Nu ir aš jį pardavinėjau nebe po 5 pinigus, o po 8 arba po 10, dėl to, kad jis jau skaitosi geresnės kokybės. Ne. Dar pasakau, kad aš filtravau jį, ne, pavyzdžiui, ten kažkaip vairesnis, jisai dar kaina pakyla, nu nes tipo geresnė kokybė gaunasi. Ne. Ateina laikas, kai pas mane daugėja tų pinigų ir jau atvažiuoja šitasgi mano tas draugas ir sako, klausyk, aš jau nebegaliu nematyti, nes jau į mane pradėjo žiūrėti, ne? Reikia kažką daryti, ne? Mes susėdam su jo, ką darom. Klausyk, yra pas mane kandžiulnikas vienas, kuris man vis atidirbinėja, nes pastovi prapila, ne? Klausyk, priduodamės jį, ne? Gaus metus, atsėdės, mes jį pamaitinsim ir viskas, ir mes savo toliau verdam. Nu, parodysim visiems, kad iki pavatų pagavai kažką. Nu, gerai, ne? Skamba realiai visą šitą istoriją, nieko ypatingo, ne, man atrodo. Dabar kas atsitinka vėliau, tada, nu, priduodi, pavyzdžiui, ten tą kandžiulniką, jis metus atbūna, tu ten jam sakai, klausyk, nu, tu išėsi, vėl toliau virsi, kol metus sėdėsi, ne, aš tave ten pamaitinsiu, pašersiu, ne, nu, ten pinigų duosiu. Nu, jis kaip ir turbūt sutinka, ne, nes nėra kur dėtis. Vėliau aš sėdžiu, žiūriu, sakau, palauk. O gal man paimt ir pabandyt legalizuotis? Ne, kiek man kainuos legalizuoti visą šitą dalyką. Nu, tau sako, reikės užregistruoti veiklą, susimokėti mokesčius ir pusę to, kad tu uždirbsi, tu atiduosi valstybei. Taip, PVM ar akcizų pavidalų ir tarpininkų pelną. Nu, ir aš pagalvoju, bet tada prie manęs nelys niekas, ne? Nu, ir sakau, gal reikia legalizuotis. Ne? Tas mano draugas sako, tai palaukai, čia kažkaip viskas gerai buvo. Ne, sakau, ką tu čia manęs neapsaugė, ne, prie manęs čia važinė, aš geriau sumokėsiu tiem, kas aukščiau tave stovė, ne, oficialiais. Ir savo legaliai galėsiu prekiauti, ne. Toliau kas atsitinka. Ašgi mačiau porą reklamų kažkokio, ne, nuėjau į vietinę televiziją kažkokią, tai jau miestelio turbūt, ne. Esu klausyk, gal padarom taip? Aš sumokėsiu kokius 5000 eurų, galim čia nufilmuoti kokį nors klipuką, kaip mūsų kaimo vestuvėse, mūsų ten karžygio ašara, arba ten koks, nežinau, žirgo kraujas, ne, nu, pavadinkim kažkokį tokį. No. Tipo, yra naudojamas, ne, kasdienybėje. Taip? Mes nufilmuojam klipuką kažkokį, kaip apie vestuvės, ne, reportažą, ir taip nieko nereklamuojam, tiesiog jisai tenai stovi. Nu, visas kaimas žiūri ten kažkokią tą laidą per vietinę televiziją, pamato, ne, ir ką jie galva pirmas. Va, rimtai matai, va, visi šitie naudoja ten, sakykime, mūsų kažkokią tai, va, va šitą daiką. Ir jie nori, nenori, ateina ir perka. Auga, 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 ir dabar klausimas pagrindinis. Ar man, kaip verslininkui šitą vietą, ne, kaip verslininkui, kur pajamos nuolat didėja, klientų skaičius auga, ar man rūpi, kad šitie žmonės kiekvieną dieną eina dirba, uždirba pinigus ir pusę savo uždirbtų pinigų atneša man. Aš šitoje vietoje dar vieną momentą pastebėjau, kurį tu vat, kaip verslininkas, bet supranti, a kiek Lietuvos UAB Respublikoje yra tokių verslininkų? Keletas. Ne, aš noriu pasakyti, kad tai ir bet kokį verslą, kokį tu padarysi, liūto dalį pasiema UAB Respublikoje. Taip, liūto dalį. Tai grubiai tariant, kiek pasiema, tai apie kokių
Nu, nuo 30-40%, bet plus ir, dar jeigu ir mokesčiai... Ir tai čia, jeigu mes kalbam apie akcizinius visokius taip, produktus. Taip, taip, taip. Bet toliau tai... plus eina darbuotojų atlyginimai, visą kitą. Tai yra, tai, tai ne, tai yra tas pats PVM'as, kur nesuprasi už kiekvieną produktą, už visą kitą klausimą. Taip, taip, taip. Tai čia aš vat šitą vat visą tavo pasakojimo dalį matau, kad tai tas pagrindinis bandytas, kas yra UAB. Nu, tai didžiausia dalį atsiema tą, sakykime, jeigu tu nori saugiai... Nes, nu, žinai, jeigu jau struktūros tave turi dengtą, ne, nelegalius ir visokios kokios... Nu, bet grįžtam prie klausimų. Grįžtam, supranti, vat prie to, kad aš kaip verslininkas šitoj vietoj, mano užduotis yra, kad kuo daugiau klientų būtų pas mane. Dėl to, kad aš turiu, pavyzdžiui, žmoną, kuri nori prabangesnių kailinių, gal nori kelionės, kažkokios nori geresnio automobilio, ne? Matai, čia šitoj vietoj, vat, kaip verslininkas, ne, jeigu tu iš karto, vat, dėl ko tu gali pradėti prekiauti, ne, ir tu kaip iš kart pradžio minėjai, kad jeigu tu pilstysi po 5, o rezultatas bus toks pats, kaip parduotuvėje pirkti po 8, tai tu įlendi iš kart į tą akcizų ir valstybės va, tą skirtumėlį. Jeigu tu ten pradėsi pieną laistyt, tarusme, ar dar kažką pardavinėt, na, aišku, tu gali tenais į tą parduotuvės maržą kažkokią tai įlys, kur dabar kainos nesveikai užkeltos ir visa kita, bet jau tenais tiek nebus, kiek yra vat, būtent tas, nes fabrikėlėje, vat, mes čia kažkada tai dirbom su, su fabrikais, kurie eksportavo alkoholį, tai aš galiu pasakyti, kad gero brendžio litras, man atrodo, minėjo, kad 60-80 centų savikaina yra. Taip, taip, jisai labai tai, pigus. Tai va, jisai yra pakankamai pigus. Ir tu savo tam miškelį su tais bravorėliais niekada nepasieksi tų jau gamyklos visų, visų parametrų, nes tai yra ir masto ekonomika, ir technologijos, ir visa kita, ir sukonkuruoti neišėjais. Tai visas šitas momentėlis, na, aš dabar jisai kalbu... gaunasi tik tai apie tą nusikalstamą veiklą. Aš dabar kalbu ne apie verslo pradžią kažkokį tai kūrimą, o aš kalbu apie principą, kad suprast, kaip masto verslininkas, kuris daro verslą. Taip? Mes galim kalbėti apie kažkokias iš ankstinės investicijas, bet kiek tas verslininkas, pavadinkim verslininku, kuris verda miške ir tiek tas, kuris turi gamyklą, ne visų šito dalyko, jis galvoja pirmas dalykas apie ką? Jis galvoja apie pelną. Kad gauti pelną, jam reikia daugiau vartotojų. Taip. Dabar jo rūpestis yra, kad tas vartotojas ateitų. Kad tavo produktas vartotojui sukelia kažkokių problemų, tu negalvoji. Tavo užduotis yra, kad tas vartotojas liktų gyvas ir atneštų kuo daugiau tau pinigų. Ir kad tų vartotojų didėtų. Tai mano šitas pavyzdys yra į tai būtent. Ir tu kaip verslininkas, pelno siekdamas, tu vertinsi ką? Dažniausiai, kiek aš išleidžiu pinigų ir kiek išleisti pinigai man atneša naudos. Taip, investicija, reiškia, aš perku, pavyzdžiui, kažkokį tai, tiksliau, investuoju į gražiau atrodantį butelį, ane, pavyzdžiui, kurio kaina, sakykime, 30 centų, bet jeigu aš produktą parduosiu brangiau 1 eurų, nupirkęs butelį, tada apsimoka tą butelį pirkti, ane? Bet jeigu aš investuosiu brangiau 30 centų, bet parduosiu už tiek pat, nu, man neapsimoka, ne? Nu, nebent konkurentas ateina ir man reikia išlaikyti savo esamą pelną, nu, bet čia, sakykime, taktinį dalyką. Tai vat, dabar kas yra, sakykime, investicija į reklamą, kuri yra oficialiai uždrausta, taip? Nu, sakykime, imamės alkoholį, pavyzdžiui. Tai turi atsirasti kažkokiose paslėptose reklamose. Būtent, būtent, ir žmonės šito dalyko jie nepastebi, kad iš ko gauna, pavyzdžiui, vat holivudiniai filmai pinigus, ane? Aktoriai gauna atlyginimus, ane? Režisieriai gauna, jie ką, tipo, investuoja kažkas, tai? Na, jie daro štai, kad į pasąmonę būtų įrašyti tam tikri reiškiniai. Būtent, tai vat puikiausiai šito viso dalyko pavyzdys, tai buvo tokia laida Balto katino svetainė. Kas na, jau ten labai tiesmukiškai viskas. Tiesmukiškai viskas ir ten tiesiog, nu, vat galėtų prašyti reklamą, ne, tiesiog. Ir, tai vat šitas dalykas labai gerai užmaskuotas yra visur, ne, ir žmonės, kad kas keišiausia, kad jie ne tai, kad nepastebi, bet jiem atrodo, vat, kai žiūrint į aplinkinius, visą tai įeina nuo vaikystės. Ne? Jam atrodo, kad tai jų pasirinkimas. Bet iš esmės, jie kiekvieną dieną gyvena ir dirba tam, kad tenkintų ne savo poreikius, o tenkintų tų verslininkų poreikius. Ir dabar žmogus, kuris, pavyzdžiui, pamato kažkokį turtingą verslininką, ima vyrą, net pamato turtingą verslininką sėdintį su kažkokiu cigaru viskio taurę,
Jis įsivaizduoja, kad tai yra turtingo verslininko modelis. Taip? Ir tokia loginė eina sąsai smegenyse, kad jeigu aš vartosiu viskį, ne? Nu, arba jeigu aš jau leidžiu savo nusipirkti viską, reiškia, aš esu turtingas verslininkas. Taip? Bet jisai išleidžia tos pinigus, ne? Savo uždirbtus pinigus, tai būnės uždirba 1000 pinigų į mėnesį ir kokius, nu, ten 200, 300 ar 500, ne? Kai kas ir 800, ne? Išleidžia būtent visiem dalykam, taip, vienu ar kitoj formai. Ir gaunasi rezultatė ką, kad sėdi keletas, ne keletas ten, sakykim, kažkiek tai tų turtingų dėdžių, ne? Jie ir gyvena tą gyvenimą. Jie nusifotkina su šitą taurę, ne? Taip. Jie taip reklamuoja savo gaminius. O tie vargšiai, jie niekada gyvenime nepasieks to. Jie niekada gyvenime nepasieks to. Nu, to kol naudos. Nes, kol naudos šitą nes jie gal tenais dažyta arbatą rūdą, vat, kaip ir mūsų išgeria, kur mes atviskio. Taip, mes čia galim apsimesti, ne, vat. Kažko tai. Ir šitoj vietoj, tai yra, mes kalbam apie vieną, pavyzdžiui, vat, aš kaip pasidomėjau, būtent, nu, kadangi su šituo dalyku dirbu, alkoholinė, vat, kiek verta yra šita vat, pramonė visa. Aš kaip pamačiau skaičių, man pasirodė, nu, truputį taip keista. 1,49, tai beveik 1,5 trilijono dolerių. 2000, vat, praeitais metais. Tai čia gryno pelno. Čia tiek vertina. Ta prasme, tik nuo alkoholio. Čia alkoholio visu. Čia neskaičiuojant to, kad žmogus yra visiškai nebe įgalus. Čia yra jų būtent šitos pramonės šakos yra vertinama tiek, ne, 1,5 trilijono. Perdirbto maisto, va vakar girdėjau irgi vienoje tokioje, perdirbto maisto visą pramonę irgi 1,5 trilijono verta. Farmacijos pramonė 1,3 farmacijos. 5 didžiausios naftos ir dujų įmonės, 5 didžiausios, 1,15 trilijono. Iš kai šitą pramonį dar didesnį už naftą, nu, grubiai tariant, ne, už naftos, už, vat, sulygint galima su viso perdirbto maisto pramonė. Įsivaizduok, kiek jinai gali sau leisti. Mes. Tai aš tau galiu pasakyti paprastą pavyzdį, tu pabandyk dabar bet kokiam prekybiniam centre prieit prie kasos. Ir tu pamatysi, kad tau pro alkoholio skyrių nori, nenori, reikia praeiti. Jis yra arčiausiai kasos. Taip, jis arčiausiai. Vaikų kasos, nesvarbu kas, yra padėtas, ta prasme, nu, bet, nu, aš nežinau, kur visi žmonės įsivaizduoja idiotais, aš nesuprantu, kodėl. Tai vat, čia kas... Tai čia pagal tai ir yra, nu, tai kaip ir tu sakei, perdirbtas maistas, jis yra antram plane. Pirmam plane, nu, dabar kažkodėl tai, kad cigaretės visą suslėpė tenais, turi ateit kažkokį burtažodį pasakyt, kad ten kažkas tai nueitų atneštų visą kitą. Nežinau, kodėl čia toks dabar yra, nu, ta prasme, vat, su cigaretėm aš pastebiu, kad tikrai vyksta kažkokie tai procesai, nežinau kodėl, bet vat, yra kažkoks tai, nu, sudėtingumas. Aišku, didelio sudėtingumo nėra, bet tu jau negali kištel ten pasiimt ranką, ten apipaišė visokiais baisiais paveiksliukais, visą kitą. O gal šitą vietą galėtum pakomentuoti? Šiai nepadeda šitai tokie dalykai, kad tau apsunkins, nu, sakym, nu, iš tikrųjų taip, jau tie priklausomi visi nuo tabako, tai jisai nuo eis virvės gabalą užsikurs ir jisai parūkys, taip, kad nenumirtų, nes tai, nu, tą supratau momentą. Nes su alkoholiu vis tiek jau tu yra kitas procesas, jau tu gerenkiesi ten gerimui, sakyti. Aišku, jeigu prieinamumas yra mažesnis, tai šiek tiek tas, na, sakym, vartojimas sumažėja. Nu, vartojimas sumažėja, pavyzdžiui, vat, atsimenėme, vat, paskutinį laidą dar prieš paskutinį, ar kada apie cukrų, kai kalbėjom. Mm-hmm. Ne, buvo momentas. To, tarp kitko, reikia mums apibendrinti cukraus šitą. Jo, no. Apie cukrų mes kalbėjom ir pamenė, vienas buvo toksai pasakymas, dėl ko vat, atrodė sudėtinga bus žmonė mane, vat, kad 80% produktų prekybos centros yra su cukrumi. Taip? Ir reiškia, jeigu atsisakai cukraus, kur pirkt valgyt, ne? Pamenė, buvo toks dalykas. Ir žiūrėk, praėjo 2-3 mėnesiai po to ir visa ta pati sukūrė šitą situaciją, įvesdama visus šituos, ne, nu, vyriausybė įvedė šitas nesąmonės, kad prekybos centruose žmonės tiesiog negali fiziškai ateiti. Ir tada pradėjo važinėti turgų, pirkti kažkur, automatiškai sumažėti cukraus kiekis. Nu, tai kaip ir, nu, pašdėkėjom ir gavosi, tai buvo to paprastas atsakymas. Tai. Ne, nu ką, žinau, apibendrinant, prasme, tai tikrai rezultatas, tai tikrai yra labai, labai teigiamas. Labai pavyzdžiui teigiamas, tik man asmeniškai, iškart sakau, labai gaila, dėl to, kad aš mėnesį išbuvau, o po to vasarą aš ant ledų pakibau. Ir vat iškart pajaučiau tą momentą, kad
tik tai kažkas tai liūdna truputį, dar kažko, iš karto taip atrodo ledai. Tai esi cukraus narkomanas. Jo, cukraus narkomanas ir dabar kitus kursus darysiu, pats sėdėsiu, rašysiu, būtent dėl šito cukraus momento. Nes jis toks labai paslėptas, sakykime, alkoholis, pavyzdžiui, ten narkotikai, kažkokia tabakas, tai yra lengva. Nu, tai lengva, palyginus. Man dabar jau sąlyginai yra lengva, dėl to, kad tu aiškiai žinai, kad tai yra žala. Nu, kardinali, vien tik tai žala. Dabar cukrus, jeigu tu savo įsiskėpi, kad tai yra vien tik tai žala, tu automatiškai, nu, ne tai, kad paniškai galbūt laikaisi nuo to cukraus, ne? Nu, visur, nuo daugumos produktų. Jo, bet iš tikrųjų, kai pagalvoji, vat, tas visos yra priklausomybės, aš manau, kad, nu, vat, kaip ir tu minėjai, kad tas pats alkoholis yra koncentruotas cukrus. Taip, perdirbtas cukrus, jo. Perdirbtas, koncentruotas cukrus yra ir vis dėlto yra, na, aš atsimenu tos laikus, kada ir cukrus buvo akcizinė prekė, dabar jisai dabar kažkodėl patepęs nebe akcizinė prekė, nežinau, turbūt persimetė tie trilijonai į tą alkoholio skaičius ir matyta priklausomybė vis dėlto yra nustatyta tam tikra. Bet aš pajaučiu tikrai labai, labai, labai gerą poveikį. Ta visame, vat, nu, aišku, kodas mano irgi pasibaigė rugsėjo mėnesį. Jo nulaužė močiutė, atvežusi 100 lapį, ir kurio, nu, niekaip negalėjau atsisakyti. Nu, iš pradžių gabaliuką, paskui du. Nu, taip. Visakyta. Bet iš tikrųjų, tai labai, labai gera patirtis ir tikrai reikės kartoti. Ir šitoje vietoje kažkaip tai vat, sugalvosi metodiką. Aš sugalvosiu. Jo, padarysiu kažkaip, tai, nes ten reikia gudriai atskirti, reikia nes momentą. Nes pagal vat, tuos rezultatus galiu pasakyti, per 3 mėnesius minus 8 kg. Minus 8 kg, nešnekant apie tai, kad ir keltis lengviau, ir dirbti lengviau. Na, aišku, tai tas tą generuoja. Mažiau sveri, lengviau judi, daugiau judi, nu ir daugiau vaikštai, daugiau emocijų, daugiau gamtos, tai yra labai susiję procesai. Labai susiję procesai ir tikrai, na, aišku, žiemą dabar sugalvosim, kaip save palepinti, ilgi vakarai, ten arbatėlė su sausainuku, nu ir taip toliau. Tai va, bet nu, reikės kažkaip bandyti su to kovoti, nes savijauta tikrai žymiai geresnė. Nekovoti reikės, yra kitas principas, man dar iš jūsų patiko. Nu jo, nekovoti čia vėl. Čia kovoti vėlgi. Susitart su savim, nes tas kova, jo. Tai nekriterina. Visiems sakom, prieš ką kovojat, tam suteikėt energijos. Taip, energijos, kur. Tai jeigu kovojat prieš valdžią, kur yra neteisėta, jeigu kovojat prieš bet ką kovojat, tai iš esmės suteikėt jiems energijos. Taip, ir dar labiau stiprinat. Dėl cukraus, sakau, gal minėjau, jeigu minėjau, tai pasikartosiu, su pelėm buvo eksperimentas darytas. Davė tirpintas, reiškia, cukrus vandenį, taip, gert pelėm ir kokainą. 97% pelių pasirinko vandenį su cukrumi. Vietoj kokaino. Tai va, silpnas šitas, procentas kokaino vandenį buvo. Kai aš šitą sužinau, man tai taip keista buvo. Nu, man asmeniškai, nes aš tiek to bandys. Ir aš tada pagalvojau, kad tas cukrus... Kokia esmė yra, kad mes nuo vaikystės gaunam tą cukrų visur kažkur, tai ne, mes prie jo priprantam. Mes prie jo priprantam ir, na, jisai toks pasidaro kaip ir, jeigu mes kasdien gautume kokaino nuo vaikystės, ne, tas dozės irgi būtų kažkas, tai galbūt, nu, tiesiog, tai būtų tai, prie ko mes, at kaip vystosi tą, pavadinkim, priklausomybę, ne, tai vėlgi, gilintis ten į smegenis tarp neuroninių jungčių, kas įvyksta. Tai iškas yra tiegi neuromediatoriai, ne, kaip dopaminas, ne, ten, iškas, neuronešikliais dabar jos vadinam lietuviškai, nu, perneša informaciją. Ką daro, pavyzdžiui, patekus kažkokia ten medžiaga, tiek nikotinas, tiek cukrus, tiek tas pats kokainas, jis padidina perdavimą būtent dopamino, paskatina, sakykime, kad didesnis kiekis perduotų, taip? Perduoda, reiškas, perdavinė ir vėliau, kai nebegauni tos medžiagos, ne, jau mūsų smegenis pačios nebeperduoda, taip? Reiškas, arba kad iš pradžių tolerancija ateina, tai tolerancija tas žingsnis, kad reiškas, pasiekti tam pačiam efektui reikia daugiau. Nu, nes nubunka tiesiog šitie kitas galas receptoriai, tada reikia daugiau, didini daugiau, kad gautą patį rezultatą, ne? Po tolerancijos pradeda vystytis priklausomybė, reiškas, kad negavus medžiagos, neišskiriamas tas pats kiekis, ne? Negavus medžiagos, neišskiriamas. Ir mes jau prastai pradedam jaustis. Nėra nuotaikos, liūdna, ten, ne, toksai kažkas laužo, jau viskas, bet tos medžiagos tu nebesugebi normaliai funkcionuoti. Automatiškai neieškai kažkotais. Dar kas vėliau atsitinka,
Tai kai pastovi gauni tą medžiagą, ne, va, dėl cukraus čia būtent buvo, kad pradeda cukraus molekulę naudot vietoj neuromediatorių. Reiškia, organizmas pats nebegamina, sakykime, dopamino, bet jis paima cukrų, kad jisai atliktų dopamino funkciją. Nu, reiškia, kaip pavyzdžiui, dabar su migrantais, ne, nėra lietuvių, kurie dirba arba prasigėrė, ne, sėdė lietuvių. Tai mes paimsim tos, reiškia, imigrantus, kad jie mum pradėtų dirbti, ne, įsivaizduoju. Ir šito momentu įsivaizduok, jeigu nebėra tų migrantų, ne, nu, nebėra. Ir nebėra kam dirbti, ne? Dėl to, kad lietuviai sėdi geria. Čia kaip buvo palauk Anglijai su lietuviais? Nu, matai, lietuviai sėdi geria. Lietuviai išvažiavo, lietuviams sudarė sąlygas visiems išvažiuoti. Taip, kaip pas mus trūksta cukraus ir iš čia ketina iš kažkur atvežti, tai mūsų iškirgi kažkur tai jo trūko, jie išvažiavo tenais už kamščios kilės. Tai būtent. Čia yra būtent, mano įsitikinimu, tai yra vat, tas mūsų viso potencialo nusiurbimas. Užauginto tarp kitko LTSR laikais, tai mes nu, niekaip turim nepamiršt, kad mes nuo po karo buvo 2,6 milijono gyventojų, dauginom iki 3,7 ir dabar visas tas mūsų gerbuvis išvažiavo atidirbinėt ir kompetencijos, ir darbuotojai, ir darbininkai visi išvažiavo, ta prasme, kaip, ta prasme, jie išvažiavo ir mes vėl, nu kažiu, ar 2,6 milijonus turim. Nu, šiaip įmanoma visą tai padaryti, bet čia vėlgi dabar... Tai tai įsivaizduok, 2 milijonų žmonių čia, praktiškai... Yra tokia kreivė, mūsų... yra tokia kreivė pastebėta, ne? Žmonės šitų nerodo nei per televizorių, nei tu kažkur išgirsi, pavyzdžiui, vėlgi grįžtam prie alkoholio vartojimo. Kuo didėja alkoholio vartojimas, tuo mažėja gimstamumas. Jos viena su kita tiesiogiai proporcinga. Reiškia, kuo mažėja vartojimas, tuo didėja gimstamumas. Tai čia tik vienas iš... parametrų. Vienas iš parametrų. Tai čia ir gamyba, ir žmogus jisai savo laisvą laiką gali investuoti į savo kažkokį tai tobulėjimą, tobulesnis žmogus jisai yra kūrėjas ir kažką sukuria, tai čia, nu, aišku, tiesiogiai su gimstamumu yra susieta tie skaičiai, bet aš manau, kad, na, alkoholio vartojimas, jeigu su bet kokia, su ūkio šakom, su kuo be paimtum, čia tiesiog gali būti, aš manau, kad jeigu žmonės nustotų, vat, vieną kartą visiškai nebevartotų alkoholio, mums nereikėtų jokios revoliucijos. Nereikėtų, čia greitai, iškart sakau, kas būtų. Praeitų pusę metų, ne, iš karto atsirastų toks paprastas, nu, kaip sakyt, tipo, kas čia vyksta? Nu, iš pradžių būtų nepasitenkinimas, aišku, kai pamatytum, kas čia vyksta, kas čia darosi ir kaip mes iki to dasigyvenom, kaip mes iki to prisileidom. Praeitų metai tiesiog žmonės nedaleistų jie patys, ne vienas žmogus, kad... Matai, kas, kas yra keista, iš tikrųjų, istorijoje yra ne vieną, ne du kartus, tie patys 85 metai, ne, buvo... Blaivybės, ir ta prasme, ir vat mes da gyvenam iki vat tų vat visų, iki tų visų momentų, ir žmonės iškart pradėjo vėl viską vartoti, ir vėl viską daryti. Tai žiūrėk, kas dabar darosi, pastebėjai, iš karto pradėjo narkotikus legalizuoti, bet sušvelninta, ne, alkoholio draudimus nori nuimti, kodėl, nes pradeda kažkas tai bręs, pradeda darytis visuomeniai. Nu, tai čia kaip ir tu minėjai tą manipuliaciją, kur tu sakėjai... Ai, va, šitą galim papasakyti, jo. Buvo straipsnis išleistas per LRT, reiškiasi, ne, tokį straipsnį. Jeigu galėsim, gal net ir įdėsim. Yra nuoroda, man atrodo, jisai 23. Nu, tai įdėsim palaidą, jeigu rasim. Jo, 23. Rasim, aš turiu nuotraukėlę. Šiuo toks straipsnis, lyg tai labai gražus, labai teigiamas, išeina, kad Lietuva yra penketukė šalių, kurios greičiausiai mažina alkoholio vartojimą. Taip? Nu, toks geras straipsnis. Wow, atrodo, reikia džiaugtis. Ir pirma eilutė tokia. Lietuva, vat, klausykit, Lietuva jau nebe pirma pasaulyje pagal suvartotą alkoholio kiekį. Nebe pirma, įsivaizduojat. Reiškia, Lietuva buvo, jau pripažįsta, ne, kad Lietuva buvo pirma pasaulyje. Ir vėl kokia manipuliacija. Jau... Tavarsime, vis tiek sakiniai yra pirma, o pirmas visą laiką lyderis. Nu taip. Tai nesvarbu, kad nebe pirma, tu suvoki, kad tai, bet pirma. Nu, tai... Jo, pirma pasaulyje pagal. Ir tipo, įsivaizduokit, vat kas momentas yra. Kad Lietuva nebe pirma pasaulyje, reiškia... Ką tai reiškia? Įsivaizduokit, mes dabar su Justu sakom, ne? Metam svorį. Taip? Paimamės, pavyzdžiui, svėrė ten 90, dabar bam 70 sveriam, ne? Pasižiūrėk, mes jau sveriam 70, ką galima? Taip, atsipalaiduot. Atšvest. Ir vėl atgal bum priaugam svorio, kaip su dietom, ne? Taip, ir tu ir ta prasme ne tik, kad su dietom, bet tai tu dar ir užvažiuoji. Dar ir užvažiuoji ant viršaus, o dėl to, kad tu nebe pirmas, tu jau gali priimti statymą.
ką ten dabar legalizuoti narkotikus lengvus, ten tos kiekius dekriminalizuoti visą kitą. Ir tai tu gal nesupranti, tai tą vat momentą sumažini, taip tu nori pasakyti čia dirbti. Na, viskas taip sutvarkyta. Peršasi nuomonė. Peršasi tokią nuomonę dėl to, kad suprantat, tokioj, kai mes matom tokias manipuliacijas ir labai taip, nu, naiviai tikėt dabar, ne, kad čia... Kad neįvyko taip, netyčia. Neįvyko netyčia kažkaip tais tai. Ne, tai šitas procesas, jisai yra labai labai smarkiai valdomas ir aš, sakykim, taip galvoju, kad Lietuvė, jeigu jie būtų blaivus, jos būtų labai labai sunku apgauti. Neveltui yra didžiulės yra tarptautinės visokios, tai ten aferos kažkokios ir labai dažnai lietuvių pavardės tenai atsiduria kažkokios. Lietuvių yra protingi žmonės ir jie labai, na, gabus, imlus ir darbštus. Ir labai greitai pastebi. Sakykime, tokie dalykai, pavyzdžiui, aš kai pradėjau ten studijuoti visokias tas motivacijos programas, visus šitus pardavimus, nu, kaip ten kas vyksta, Amerikos, ne, dažniausiai, nesgi ten viskas ateina dabar. Ir aš žiūriu, ir aš matau, kad jie tempia laiką, kaitina, ir mane tai erzina. Ir aš pagaunu, kad čia bus, reiškia, mane ruošia šitam. Aš tai iškart suprantu. Ir po to jie parduoda, pavyzdžiui, kažką buvo, ten momentu gerai galvoju, įsigysiu, pasižiūrėsiu, ką jie čia man nu, parodys. Ir jie parduoda kažką tokio paprasto dalyką tokį. Kas mum lietuviam buvo nuo senų laikų, močiutės mus to mokino. Natūralu ir paprasta. Tai yra žmogiška, ne? Pavyzdžiui, pardavimai dabar kaip ten eina. Aš jau seniai sakiau, tai kam esmė, sakau, yra ar parduot produktą savo įgrūst, ar kad žmogus liktų patenkintas. Jeigu tu patenkini jo poreikį, jisai lieka, nu, laimingas, patenkintas, jisai pas tau automatiškai grįžt atgal. Dauguma pardavimų aiškina apie kliento poreikių tenkinimą, bet vis tiek esmė yra tikslas parduoti. Ne, aš parduosiu ir viskas, ne, o paskiau, nu, tipo, reikia dabar kažkaip jį aptarnau. Bet iš to savo aš pereiti jį, ne, tai va čia sunkiausia yra. Ir, sakau, jeigu lietuvis blaiviai galvoja, blaiviai masto, bet blaivus tikrai protas, nu, apgaut praktiškai būtų neįmanoma. Tai prasme, labai sunku būtų apgauti už tai, kad jau čia atsiranda pojūčiai tokie. Tai va, vėlgi, dabar gal grįžę, aš dar prie to neužbaigiau, kad įeina, sakykim, vat, tas, pavadinkim, cukrus, ten tabakas ar dar kažkas į, kaip pakaitalas mūsų natūralių šitų dalykų, ir už tai žmogui būna po to sunku, ane, sunku to atsisakyti. Dėl to, kad jo kūnas be to negali normaliai funkcionuoti. Tai va, tai čia tokia, sakykime, ne tik psichologinė, bet fiziologinė tampa jų priklausomybė, sakykime, nudalina. Tai va, šitam reikia laiko šiek tiek išsivalyti, bet kai išsivalai, tu supranti, kad tu gali būti nuo to laisvas. Ir žmonės, kurie, pavyzdžiui, ten eina, ten, žinau, koduotis, ten bando kažką kovoti, kažkokius tai ten dietos laikytis, jie kaip ir priešinasi tam, ne, priešinasi, tipo, vat kovoja, bet paskui vėl atgal grįžta, tai vat aš vėlgi su cukrum, sakykim, pas mane kažkur yra daug lygia įsitikinimo, ne, kad dar galima, ne, vat galima, tai vat šituos reikia dalykus pradirbti vidui galvoje ir tada automatiškai pasikeis. Tai vat dabar grįžtam vėl prie tų visų manipuliacijų. Lietuva, įsivaizduokit, pirmoji vietoj buvo, ne, dabar jinai ten šiek tiek žemyn pavažiavo, bet Lietuva pirmoji vietoj pagal savižudybės, ne, ir toliau. Mano vieno draugo sesuo irgi po alkoholio nusižudė šiemet, pasikorė tiesiog, ne, kitas ten irgi, žodžiu, pylė savę. Ir aišku, žmonės aplinkui tą kaip ir mato, nemato, va pagaliau mano klasiokas sužinojo, kad kiniečiai degtinų spiritą verda iš išmatų, ne, nu, jūs jį pamatė. Nes yra bakterijos, kurios, reiškia, apdirba biologinės atlikas ir išskiria etilo alkoholį, reiškia, ne. Tai at, kai jis išytas sužinojus, tada sako, aš daugiau diktinės nebe. Bet tipo alų galima, bet kad tenai ta pati medžiaga, tai nu, nesvarbu. Žodžiu, po truputį ateina tas momentas ir kas būtų tikrai labai gerai, kalbant apie visas šitas, nežinau, perversmus, kažkokius revoliucijas, ten ar dar kažką, pirmas dalykas išsiblaivyti. Išsiblaivyti ir tada būtų atsakyti. Tada neįvyktų revoliucija. Tai nereikėtų revoliucijos. Iškart būtų automatiškai viskas sutvarkyta. Aš kaip vienas pavyzdys buvo, reiškia, moteris visą gyvenimą, ten, nu, ne visą gyvenimą, pusę gyvenimo, kovoja su to, kad vyras alkoholį vartoja, bando jį gydyti, stengiasi kažką daryti, ne? Ten visur vežioja, nieks ten nepadeda, visokios ten kodavimai, ligoninės, ten programos kažkokios nieko. Nu, ir žodžiu, galų gale, jinai, kaip sakyti, ten papuolė, reiškiasi, tą ten metodą, kurį mes naudojame, ne? Mes, nu, sakėjim. Ir jisai prasiblaivo, praeina keli mėnesiai,
Ne, jis toksai, kipo, taip, taip, sako, klausyk, brangioji, aš iš darbo parnešu tavo atlyginimą ir tu va nusipirkai naujus batelius, o kodėl tu man tokią sriubą verdi, nu, be mėsos, be nieko, skistaliuką kažkokį. O kur tu būni po darbo 2 valandas po to? Nu, ne namo grįžti kažkur. Ir jis sako, klausyk, tu gal geriau vėl kai gerk, ne? Mm. Supranta, tai va, įsivaizduokit, čia vyras savo žmonai, ne? Kuri, tipo, jo ten rūpinasi, ne, visą laiką, bet pati neaišku, ką jinai ten daro, ne? Ir dabar jisai prasiblaivo ir jisai tiesiog pradeda tai pastebėti. Ir jis jau pradeda nebesileisti, ne? Kad jo manipuliuotų. Tai va, žmonės, kurie vartoja alkoholis, kiti narkotikai, kurie lošia kazino visokiuose, ne? Kurie ten beprotiškai siekia pelno, taip? Jie visi yra pakybę ant šito tam tikro dalyko ir jie visi šeria kažką. Jie įsivaizduoja, kad tai darydami, jie papuls į kažkokią, nu, tiksliau pasijaus laimingi. Iš kur tas atėjo įsitikinimas? Iš reklamų, iš išorės, ne? Reklamos ir yra tam skirtos, kad tu pirk mūsų produktą ir tu tada būsi laimingas. Visos reklamos yra paremtos emocijomis. Visos reklamos, kurios veikia, jos paremtos emocijomis. Dažniausiai emocija tai arba tu, pavyzdžiui, bijai kažko, dauguma žmonių yra gaudomi per baimės. Taip, tai vat nuėsite kokius rimtesnius pardavimo mokymus, jums pasakys tą patį. Kad žmonės, vieni yra, kurie kažko bijo, kiti, kurie nori kažko pasiekti. Ir žodžiu, stebėkit, kaip jūs gaudo. Iš pradžių jums siūlo kažkokią tai gražesnį ateitį, jeigu neveikia, tada jūs pradeda gazdinti, kad jeigu jūs nieko nedarysit, ane, jums bus blogai. Vat vienas iš standartinių, žiūrėkit, vat čia yra sukurt problemą, taip, supažindinti tiksliau su problema, toliau motivuot. Kas bus, jeigu tos problemos nespręsi, taip, aiškiai motyvuoja, kas bus, ane, įvariniai baimai. Pasiūlyti problemų sprendimą. Pasiūlyti problemų sprendimą, taip, įvardinti problemų sprendimą ir pasiūlyti savo galbūt sprendimą, taip. O mes jau net žinom kaip. Taip, mes jau žinom kaip. Va, toks va sprendimas. Ir tada pasiemi nuopelnus už šitą sprendimą ir vėl toliau kartuoja procesą iš naujo. Aš tau noriu dabar vat, vieną pavyzdį, vat, irgi, kad kažkaip tai prakomentuoti, ne? Vat, kaip yra, pavyzdžiui, su mūsų aukštosiom mokyklom, kur yra iš esmės, sudėta tam tikra programa lojalių valdžiai žmonių, kaip turi būti, nu, jiegi lyderiai, jos visi kiti lygiuosis ir visi kita. Tai, tai kaip ir tu minėjai, kad tu sukuri, kad jeigu tu nieko nebaigsi, tai būsi dundukas ir neturėsi ateities. Tau iš karto tam, kad tu būtum ateity lyderis ir visa kita, pataikytum į trendą, tu turi baigti dabar mokymus, geriausia, kad ten kokiam Vilniaus universitete, visa kita, kuriam be kita ko dabar čia informavo apie, na, aš tiksliai neįvardinsiu, bet jautrios kalbai, ne, kalba jautria lyčiai. Vat yra kalba jautri lyčiai, ne, nu, tai čia visi mūsų genderiniai klausimai, ne. Nes aš, pavyzdžiui, jeigu aš tave pavadinčiau vyru, aš tave galiu įžeist, nes, nu, gal tu ten tarpsime, kažkoks tai jo. Tai tu įsivaizduoji, vat, kaip, kai aukščiausios institucijos ruošia jau tos lyderius, ne, kurie kalbės kalba jautria lyčiai. Ne, neįvardins visą kitą. Tai vat ant kiek vat visas šitas procesas irgi yra kaip manipuliacija. Tai, tai, čia... kad užaugint kartą, kuri yra reikalinga ir kaip prastuminėjami vat visi šitie klausimai. Ir, nu, ką mes žinom, kad, na, studentavimo laikais, tai, na, mažai žmonės ten skiria studentavimui ir daugiau ten tam pačiam alkoholio vartojimui. Tam jau gyvenimui studentiškam tikram. Ir tu visi sako, tai, vat, tai žmonės to net nepastebės. Vat jiems pirmas momentas, kad jiems bus suinstaliuota visa programa, kuri reikalinga ir užtvirtinta. Ir jisai dar bus lyderis po viso to. Jisai nieko nesupras, jam bus, vat, tai, vat, tais, ir aš nežinau, nu, kiek studentavimo metais jau ten visi knygas greužia ir patekę į miestą, nedalyvavo vakarėliuose, tai mes ten pradėkim nuo visų šitų cementuočių, nežinau kaip, tai davėsime nuo pat pirmo momento, tai kaip yra supinama ir mokslas, ir vartojimas, ir visa kita, tai čia jau nuo vyresnių klasių. Ne, čia jau šiaip... Jis yra šventės ir visa kita.
Čia jau yra studentavimas, tai yra, sakykime, tu važiuoji iš Vilniaus į Klaipėdą su traukiniu, tai tu apie studentavimą kalbi, tai galbūt kaip jau Kauną pravažiavus, ne, gerokai, nu, sakykime, taip, plius minus. Nu, taip, atstumais. Viskas tai paskutinės dvi savaitės, kada reikia bakalaurinį parašyti. Čia, aš jau turiu meni, kad pas tave, kai tu ateini, būdamas jau studentų, jau nestudijuot, pas tave jau programų tų prirašyta, kas kaip ir turi būti, jau taip, yra prirašyta. Bet tu įsivaizduok, kad jau tu kaip lyderis esi cementuojamas jau toms aukštesnėmis programomis. Eina visas šitas, nu kodėl kontroliuojama, pavyzdžiui, sakykime, tos, vis tiek, vat, klausimas, ane? Mokymo programos tiek mokykloje, tiek aukštuose universitetuose, jos yra tvirtinamos. Jos yra tvirtinamos ir tas, kas tvirtina, jis šiaip susėdi tvirtina. Tipo, ne? Nu, tai čia kaip tu sakei, kur, žinai, jau čia jau trečias lygis, kur... Čia jau daug aukščiau, nu tai aš, pavyzdžiui, nu, įsivaizduokit, mat yra rusiškas tas žodis, narodnės kaskė, ne? Liaudis pasakos, ne? Ir... Klausimas, ar čia tipo liaudis pasakoja, ar čia pasakos skirtos tai liaudžiai. Iš metų metais yra rinkta patirtis išmintis, kaupta, ir kad būtent šitai liaudžiai, taip, vat reikalingos tokios pasakos, ne? Tiesaim, dabar tu sėdi kažkoks, pavadinkim, ten įsivaizduoji save, ten valstybės ar pasaulio valdovo, ar ten galaktikos, ne, ir tu nusprendi, kad tu gali pasakot, kaip turi būti, kaip reikia, taip? Bet tau liaudės pasakos biški maišo. Pakankamai stipriai. Pakankamai dėl to iš mūsų atkreipkit dėmesį iš visų knygynų, iš visur mūsų senosios pasakos dingsta. Va. Atsiranda kakės makės su ten visai, su visai LGBT atributika. Ir raudonkepuraitė, kuri neža močiutį vyną butelį, paskaitykite. Nu, bet kas, atsiranda, bet dingsta būtent mūsų pasakos ir dingsta netgi ir įprotis skaityti vaikam pasakas vakarai. Iš vis vaikam dainuot lopšinių jau dingo šitas. Tai vat mes šitą galim kaip ir susigražint visą šitą dalyką, tik tai vat pirmas dalykas reikia, suprantat, atskirti tokį momentą, kad pas mus galvose yra labai daug viens kitam prieštaraujančių įsitikinimų. Aš pamenu, norėjau pasiūlyti tokias apklausas padaryti, vat žmonės pakalbinti, ne, ir paklausti, su kuo jums asocijuojasi žodis Žalgiris. Taip, aš spėjau, kad dauguma patirtų tokią didybės jausmą, ne, turbūt, kažkokį. Nu, kažkur. Bet pagal paskutinės reklamas, tai vat nežinau, ar nežinau, su Utenos alum, ar su Kalnapeliu, ar su dar kažku. Žiūrėk, aš užbaigsiu dabar mintį, aš truputį apie kai ką kitą. Žalgiris, taip, Žalgirio mūšis, ne? Žalgirio arena, ten kažkokia. Nu, kad su alum, tai taip, jau čia vėlesnė susiejusios, taip, dabartinė, bet šiaip, iš kur ateina tavo šaknies pirmą kartą, ten Žalgiris, ne, tai atrodo kažkas žalia giria, Griunvaldas, ne, ten... Žalgirio mūšys, ne, va, čia kažkokia didybė yra, taip, didybė yra kažkokia, ne, truputį, nes buvo, dabar buvo, nu, jau nelabai, bet... Taip, teoriškai turėtų, ne, va, ta tokia būt didybė. Nes, va, būtent, nu, bet va, čia įdomu. Tai va, žiūrėka, ne, va, Žalgiris, taip, va, didžiuojasi. Iš kur ta didybė tėjo? Mes mokinamės, kad Žalgirio mūšys, Vytautas, ne, vedė, reiškia, lietuvis ten surinkęs, laimėjo prieš kryžiuočius, prieš kalavijuočius, taip, laimėjo. Mes lietuviai atsilaikėm, taip, va, čia jėga vienybė jėga, tai mes laimėjom. Dabar ką tie kryžiuočiai, kalavijuočiai mums čia nešė? Savo įsitikinimu, savo religiją atnešė. Dabar lietuviai eina ir meldžiasi. Tam, ką atnešė ir prieš ką mes kovojame. Tai dabar klausimas, kas darosi, va to dažno lietuvio galvoja, jisai didžiuojasi, kad jisai nugalėjo prieš kryžiuočius, bet jisai tuo pačiu metu eina ir meldžiasi tiem, ką atnešė tie kryžiuočiai. Ir yra dar vienas momentas, atkreipdėmėsi, kad būtent, va dabar, kai tu pasakėjai ir kai pradedi, tai iš tikrųjų tas pavadinimas yra visiškai susietas su visokiais alkoholiais, visuom kom, su rungtynėm, su varžybom, su lažybom. Taip. Ir dabar pasižiūrėk, tas praktiškai Žalgirio pavadinimas, jisai net nebesisocijuojasi su kažkokia kova. Būtent. Prieš jokius kryžiuočius, prieš niek. O didžiausia gėda tai yra, kaip tam at mūsų, tai įsivaizduok, kiek laiko išbuvo Žalgirio stadionas, kaip po toks, vat, kuris netgi futbolas, tai yra buvo sportinis žaidimas, kuris tiek Kauno Žalgiris, tiek Vilniaus Žalgiris buvo pasididžiavimas visoje Tarybų sąjungoje. Tai reiškia, buvo aukščiausias kompetencijos, yra, buvo surinktas teisėjai, buvo surinktas žaidimo mokykla, reiškia, žmonės galėjo išugdyti, tai reiškia, buvo kažkokie tai susivienimai, kažkokia gamyba, kuri nuo savo, nu, pavyzdžiui, netgi, nu, tarkim, at Vilniaus statyba, Kauno Žalgiris, aš nežinau, nu, tai buvo, kas rėmė, kas galėjo pastatyti arenas, tai reiškia, kad buvo, na, maksimalus, vat, mes kaip valstybė buvom maksimaliai aukštam taške,
nes galėjom skirti kažkokį tai savo vidaus produkto dalį būtent sportui. Tai vat ant kiek, ir ant kiek vat dabar viskas yra supinta su alkoholiu, ir per kiek laiko buvo, tik po kiek laiko galėjo Haneris užstatyti visą tą sugriaut stadioną. Visą tą mūsų vat, pasididžiavimą, visą šitą. Ir mes nubraukėm, pastatėm dar kažkokius stiklinių podinių tenais. Ir kur dabar yra mūsų futbolas, ir kur yra mūsų krepšinis. Tai mes, reiškia, visą savo potencialą per tą 30 metų pragėrėm. Pragėrėm. Ir be šansų atstatyti. Nes mes nebeturim, ne dabar kiekvienas mūsų būrelis jau kainuoja pinigus. Kiek tėvų, netgi pajėgus vaikai, jie nebedaina iki sporto. Nes jie tiesiog negali nuvykti, nėra finansavimo, žmonės pirmiems išlaidos skiriamas pirmiems produktams, tenais būstams, mašinams, visa kita, ir mes degraduojam. Taip, tai vat, sakau, vėlgi, pirmas dalykas, ką reikia padaryti, yra išsiblaivyti. Ir išsiblaivyti ne taip, kad, vat, kai aš kalbėjau, konsultuoju, žmonės sako, tai aš čia negeriu. Sakau, kaip tai, nu, kaip, ką jūs vadinat geri, negeri. Ne, tai ten pūslę laus kiekvieną dieną, tai aš nelaikau gerimų. Gerimas reiškia, tai kai aš jau, nu, tipo, iki sąmonės netiekimo. Tai vat ne apie tokius mes dalykus kalbam, kad prasiblaivyti reiškia buteliuką laus savaitgaliais, ne. Aš kalbu apie išsiblaivimą savo įsitikinimu, savo sąmonės išvalymą ir požiūrio pakeitimą. Kad ne tai, kad aš čia dabar pakentėsiu pusę metų, pasižiūrėsiu, kaip man seksis, ane? Bet supras, kad tai yra priemonė manipuliuoti liaudimi. Tai yra priemonė valdymo. Nusizduokit. Visuose lygmenyse. Visuose. Žmogus, kuris galvoja, vat įsivaizduokit, žmogaus ketinimas, kuris yra priklausomas, bet vat man reikia sumokėti už būtą, ane? Man reikia, taip, važiuoju dirbti tam, kad sumokėčiau už būtą, tam, kad prasimaitinčiau ir kad atsipalaiduočiau nuo šito sunkaus gyvenimo, aš galiu sau leisti, taip, bet galiu sau leisti, ten kartą į savaitę, ar du kartus į mėnesį, ar ten kasdien po kažkiek, atsipalaiduot. Viskas, čia yra stogas. Žmogus pamiršta savo svajonės. Jisai nebesvajoja apie niekada. Jo, jam svajonė, kai jis gali savo 3 ar 4 kartus per savaitę ar per mėnesį leisti atsipalaiduot. Viskas, čia jo svajonė, viskas. Penktadienis, tai čia didžiausias išsigelbėjimas, viskas. Bet iš esmės tai yra tam, kad jisai iš tikrųjų atitrūktų nuo tos visos rutinos. Tik tai tie, kad, nu, norim pasakyti, kad tų būdų yra 25 ir daugiau, nevartojant alkoholį. Tai galų galę savo rutiną galima visiškai pakeisti ir dabar... Jo, ir nevartojant alkoholio galima pakeisti pačią rutiną. Pačią rutiną ir grįžti prie savo svajonių. Žmonės pamiršia savo svajonės, visiškai pamiršia savo svajonės ir jie pildo kitų svajonės, atiduodami savo pinigus kiekvieną kartą. Tai vat, aš apie senovę Spartą gal paminėsiu, kad žmonės truputį pagalvotų apie tokį dalyką, vat, kai neįmanoma susigražinti. Girdėjęs apie 300 spartiečių, filmas nebuvo sukurtas, taip kaip jie daužė ten tą persų armiją, ne? Senovės Spartui buvo toks ritualas. Berniukų pašventimo į vyrus. Spartui turėjo daug vergų, pavadinkim, tie, kurios už jo viską darė. Spartos vyram buvo draudžiama vartoti alkoholį iki amžiaus, kol jie turės anūkus. Iškas, kai jau turi anūkų, jau vaikų nebeturės. Tada leidžiama buvo praskiesto vyno tik kažkiek atsigerti. Moterim, vyram ten griežtai draudžiama. Vergam buvo privaloma į dieną 2-3 stiklinės vyno išgerti. Privaloma. Vergam. Kad toliau ramus. Taip. Toliau ritualas būdavo, reiškia, sukviesdavo berniukus į sporto ten karinės varžybas, ane, rungtynės parodomasės, ir pakviesdavo vergus. Vergus girdindavo po truputį ir duodavo, reiškia, rungtyniauti ant tarpusavį kažką daryti. Ir berniukai žiūrėdavo, stebėdavo, kaip jie su kiekviena ten ta taurė vyno vis prasčiau ir prasčiau atlieka fizinius darbus. Protinius ten kažkokius, tai ten kažkokius vikrumo, kaip jie prašiau kovojasi, kaip jie pradeda spjaudytis, keiktis, viens ant kito ten tipo tu toks anoks, iki kol jau ten pradėdavos nevaliuotis. Tada Spartos vyrai ateidavo, pradėdavo juos spardyt, tyčiotis iš jų ir berniukai šitą stebėdavo. Pas juos užsifiksuodavo, kad alkoholis padaro iš, sakykim, tvirto ten tebūnė stovėjusio vyro, kažkokį tais, nu, žodžiu, pamazgoti. Ir jie nuo to laiko įsifiksavo, kad šitas dalykas, jisai kenksmingas. Todėl Spartos vyrai buvo stiprus, ane? Ir greitai tvarkydavosi, sakykime, su savo užduotim. Kitas ritualas, kokį būdavo, tai, reiškia, pilną stalą nukraudavo.
vaišių ten maisto visokio, ne? Ir aišku, ten tų vynų. Ir tie berniukai paaugė, stebėdavo, žiūrėdavo į puotą. Toj puotoj suleisdavo virgus ir leisdavo jam valgyti kiek tik tai nori ir pilti savo kiek tik tai nori. Ir jie kaip pamatydavo, kuo tos puotos baigdavosi, kaip dažnai baigėsi mūsų nauji metai dabar, ne? Ir blaivio mokymė taip pasižiūrėjus ten, ne, galva mišrainiai, ten privemta, ten numušta, ten kažkas, tai ne, pasidaro baisu. Tai va, tiek persivalgymas, tiek šitas dalykas. Tai va, taip treniruodavo senovės partą. Pas mus dabar mes turim kitokius dalykus pamatytus per televizorių, kad tai yra privalomas atributas, kažkoks žmogus net neįsivaizduoja. Aš vat kalbėjau, parašė žmogus, man vat irgi įdomi, taip, sako, tu manęs neperkalbėsi, tipo, mes gerai, sako, aš tais ir neįkalbinėjau, sako, tu man pats parašysi su tokiu, nu, žodžiu, bet sako, tu per atstumą negali mane užkoduoti, sako, jeigu aš galėčiau per atstumą užkoduoti kažką, tai sakau, jau pusė būtų. Pas žmogų yra įsitikinimai tokie, vat kaip iš, ne tai, kad vadovėlio, kaip iš metodinės medžiagos parašyta, kad reiškia, yra du keliai, tai arba tu vartoji saikingai, tipo išgeri, arba tu geri, prasigeri, tampi alkoholiku. Žmonės mato du kelius, arba tu vartoji tipo saikingai, arba tu prasigeri. Trečio kelio jie nemato, kad galima blaivį gyventi. Reiškia, vat yra įskiepytas įsitikinimas, kad blaivų žmogus tai yra arba sektantas, arba kažkoks religinis fanatikas, ane? Nu, ten, arba ligonis kažkoks taip. Arba, nu, galbūt sportininkas, bet sportininkai dažnai irgi vartoja. Tai va, šitą grupę gal nelabai jau tinka, anksčiau čia būdavo. Tai ir žmogus viskas, jis net nesupranta, ne? Tai mes tam sektantai ir kaip mes sektantai nesveikia kažkokie, ne? Bet vaikai, pavyzdžiui, vat kažkodėl, tai su jais problemų nėra, ne? Vaikam kaip ir negalima. Bet aš žiūrėjau, kiek žmonių, vat visi... Jie tiki, mato, pavyzdžiui, tą pačią sąmokslo teoriją, ten laidas visokias kitokias. Be kuriuose, ta prasme, vat, ir yra vat, pilama vat, informacija, kaip tenais gerai yra išgert, arba ten gerai atsipalaiduot, arba jokeliai su alkoholiu, su viso kito. Ir ta prasme, vat, ir žmonės vat, sėdės ir jie galvos, vat, kaip visus apgaudinėja vat, kitus, vat, parodys tas visą sąmokslo teoriją, bet jis niekad nepagalvos, kad, ta prasme, kad jį patį apgaudinėja. Tai, ir kad praktiškai, jeigu tu nustotum vartot alkoholį, tau nebūtų jokių sąmokslo teorijų. Tu pats iš karto jas atskirtum, koks sąmokslas, kur nesąmokslas. Iš karto vietoj. Sme, vat, man buvo irgi, aš gavau vieną rimtą tokį smūgį, kai mano ego užaugo, kai įsivaizdavo, kad aš ten nuskrisiu į Afriką, parsivešiu aukso, ane? Ir kaip mane išdūrė, ir kaip aš negalėjau patikėti, netgi grįžęs, aš gal visai bandė mano, kaip sakytas, vidus pasakyti, kad gal tą galima, gal tą, gal čia galima susigražinti pinigus ir panašiai. Ne, viskas. Prigavo mane, ačiū už pamoką, ne, kaip ten sakai, gerai, džiaugiuosi, kad pinigais paėmė, taip? Ir tokių pilna dalykų dabar vyksta. Visame, kam taip, praktiškai visas žaidimas ir vyksta ant ego, kai žmogus yra išaukštinama jo asmenybė, koks tu fainas, koks tu tobulas, ateik pas mus, čia tau vieta, čia tu toks stebuklingas, dar ypatingesnis. Ir paskui kiti žmonės sako, kurie mato realų vaizdą, sako, tu nusileisk ant žemės. Taip. Čia nėra pas tave jokių ir kaip, čia vieni mane tokie šventi žmonės pamatė, pastebėjo visą kitą, o tu mane čia auklėsi gydėsi, tai ir kiek laiko reikia žmonėms iš to ego, super ego. Sunku atsigavo, dėl to, kad dažniausiai žmogus silpnas, ne, yra. Bet mes jau čia perbėgom per labai daug manipuliacijų. Perbėgom per daug temų, jo. Bet tai čia viskas yra, viskas eina, kaip sakyti, iš to paties žmogui yra, jeigu jisai jaučiasi blogai, žmogus, tada jį labai lengva, jisai užkips ant bet ko, ne? Dabar, jeigu žmogus jaučiasi gerai, tai jam bandoma įteikti, kad jis gali būti dar geresnis, tai? Ir va dar geresnis kabinama per ego būtent. Ir žmonės užsikabina. Sako, aš labai puikus, bet aš žinau, kad aš galiu būti dar geresnis. Ne? Dar geresnis reiškia vis tiek, tu kažkam mokėtų turėsi pinigus, nes tau paaiškas, kad tai turi būti energetiniai mainai. Nu ir dabar, jeigu tu rezultatų nematysi, tai pasakys, kad tu per mažai stengiasi, ne? Per mažai darai. Bet energetiniai mainai įvyko. Susimokės kaip ir reikia, susitarimas buvo. Viskas ateis vėliau šiek tiek truputėlį. Tu palauk dar, viskas tvarkoja, aš irgi per tai perėjau. Tai žodžiu, nu, saugot save nuo tų, pavadinkim, ką jau seniai sakė, tos nuodėmės, ane, yra tos didžiosios, taip, tai yra puikybė, ane, baimė, toliau persivalgymas, kalbant apie visko, ane, toliau kas ten eina, kaip aš jau pamiršau visą.
Tai mato per puikybę, tai žmonės labiausiai gali pereiti visą šitą, susitvarkyti su savo baimėm, susitvarkyti su savo saikingumu, ne? Susitvarkyti su paprastumas, kuklumas tas ir tikras jisai, kad būtų, nes... Kas blogiausia yra, kad šiuolaikinė visuomenė tokius ir augino. O tokius ir augino, aš. Ir dabar ką mes turim, tai... Tu šaunuolis, tu lyderis, tu... Taip, tu pats geriausias, tu pats šauniausias. O visi, kiti... kurie tau sakys, tai tie tik pakenk tau nori. Pakenk tau nori, jo. Tai vat. Ir turim, ką turim dabar. Nu ką, tai aš nežinau. Pabaigai kažkokį dar. Nu va, atsiverčiam porą dienų atgal ir... Visuotiniai dėsniai pasirodo. Yra, ne tokio nuo. Jūsų žmona, andai, irgi rinkosi geriausia. O su kuom gyvena? Kaip šeimoje, taip ir Seime. Tai va, rinkomis geriausias. Nu tai ką, mėly, dėkui, kad išklausėt mūsų šiokius tokius pamąstymus. Na ir iki kitų mūsų iki pamąstymų. Iki kitų kartų. Iki. Iki.